Judo laiškas. Judas, Jėzaus Kristaus tarnas, Jokūbo brolis, Dievo tėvo pašventintiems ir Jėzuje Kristuje išsaugotiems pašauktiesiems. Te padaugėja jums gailestingumas, ramybė ir meilė. Mylimieji, labai norėjau parašyti jums apie bendrąjį mūsų išgelbėjimą, ir jaučiu reikalą rašyti jums raginimą, kad narsiai kovotumėte už tikėjimą vieną kartą visiems laikams duotą šventiesiems. Mat vokčiomis įsiskverbė žmonių, kuriems nuo seno surašytas toks pasmerkimas. Jie bedieviai iškreipia mūsų Dievo malonę į palaidumą ir neigia mūsų vienintelį valdovą Dievą ir viešpatį Jėzų Kristų. Aš noriu jums priminti, nors jūs tai jau žinote, kad viešpats, pirmiau išgelbėjęs tautą iš Egipto žemės, paskui pražudė tuos, kurie netikėjo. Taip pat ir tuos angelus, kurie neišlaikė savo prakilnumo, bet paliko savo buveinę, jis laiko sukaustytus amžinais pančiais tamsybėje didžiosios dienos teismui. Taip pat Sodoma ir Gomora bei aplinkiniai miestai, kurie panašiai ištvirkavo ir nusekė paskui netokį kūną, lieka pavyzdžių, kentėdami amžinos ugnies bausmę. Taip ir šitie sapnuotojai, suteršę kūną, niekina viešpatystę, pikžodžiauja šlovingiesiems. Kai arkangelas Mykolas, besiginčydamas su velniu, varžėsi dėl Mozės kūno, jis neišdryso mesti pikžodiško kaltinimo, bet pasakė, te sudraudžia tave viešpats. Šitie šmeižė, ko neišmano, ir pažindami tik gyvuliškus instinktus, juose genda. Vargas jiems. Jie pasuko Kaino keliu, godžiai pasidavė Balaamo paklydimui dėl pelno, pražudė save Korės maištu. Jie kaip dėmes jūsų meilės pokyliuose, kai vaišinasi su jumis ir nesidrovėdami tunka. Jie lyg bevandeniai debesys vaikomi vėjų, tarytum bevaisiai medžiai rudenį, du kartus mirę ir išrauti. Jie lyg šėlstančios jūros bangos, kurios pjaudo savo begėdystę, lyg žvaigždės klajoklės, kurioms per amžius skirta juodžiausia tamsybė. Apie juos pranašavo ir septintasis nuo Adomo Henochas. Štai atėjo viešpats su miriadais savo šventųjų, įvykdyti teismo visiems ir apkaltinti visų bedievių dėl visų bedieviškų darbų, kuriuos jie bedieviškai vykdė, ir dėl visų piktų žodžių, kuriuos prieš jį kalbėjo bedieviai nusidėjėliai. Jie visada murma, nepatenkinti savo dalia, gyvena geismais. Jų lūpos kalba išpūstus žodžius. Jie pataikauja žmonėms dėl savo naudos. O jūs, mylimieji, prisiminkite žodžius, kurie anksčiau buvo paskelbti mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus apaštalų. Jie sakė jums, kad paskutiniais laikais atsiras šaipūnų, kurie gyvens savo bedieviškais geismais. Tai tie, kurie įneša susiskaldimą, sieliniai neturintys dvasios žmonės. Bet jūs, mylimieji, statydami save ant savo švenčiausiojo tikėjimo, melsdamiesi šventojoje dvasioje, išsilaikykite Dievo meilėje, laukdami mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus gailestingumo amžinajam gyvenimui. Vieniems, kurie abejoja, būkite gailestingi. Kitus bijodami gelbėkite, traukdami iš ugnies, bodėdamiesi net jų kūnų suteršto drabužio. Tam, kuris gali išlaikyti jūs nenupuolusius ir savo šlovės akivaizdon pastatyti nepriekaištingus su didžiausiu džiaugsmu, vieninteliam išmintingajam Dievui, mūsų gelbėtojui, per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tebūna šlovė, didybė, galybė ir valdžia, dabar ir per amžius. Amen.